Sveiki, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį į vasario 24-osios trumpusios žinias. JAV karinės oro pajėgos aktyviai diskutuoja dėl būsimų karo lėktuvų įsigijimų. Viena vertus, kuluaruose diskutuojama, ar nevertėtų sumažinti F-35 pirkimus. Kalbama, kad gali būti iš viso perkama ne 1763 F-35, bet tik kiek daugiau nei 1000. F-35 buvo planuojama kaip daug pigesnė penktosios kartos alternatyva itin brangiems F-22, kurių programa jau sustabdyta. Vis dėlto jų kaštai taip išaugo, kad F-35 yra tapęs per brangių pirkinių. Ne tai, kad vienas lėktuvas kainuoja 80-100 milijonų dolerių, tai beje pigiau nei F-15EX, bet ir jų eksploatacija yra itin brangi dėl didelio įvairių techninių problemų skaičiaus, sudėtingos elektronikos ir taip toliau. Taigi F-35 iš esmės negali pakeisti F-16, kai buvo planuojama iš pradžių. Tam tiesiog nepakanka lėšų. Dėl to karinio oro pajėgų vadovybė prakalba apie galimybę operatyviai sukurti pigų 5 minus, o tiksliau 4 plus kartos naikintuvą, kuris pakeistų šiuo metu naudojamus daugiau nei 1000 F-16. Pirmosius F-16 JAV kariuomenė gavo prieš 42 metus, paskutiniai buvo pagaminti pirmaisiais metais. Nors kalbama, kad galbūt verta modernizuoti esamus ar net pagaminti naujesnes modernesnes F-16 versijas, panašiai kaip F-15EX atveju, karinio oro pajėgų atstovų manimo F-16 yra per daug pasenęs ir reikalingas visiškai naujas lėktuvas. Jų teigimu, panaudojus šiuolaikinės kompiuterinės technologijas, tokį lėktuvą būtų galima pagaminti itin greitai. Rugsėjį jau pasakojome, kad JAV kariniams oro pajėgoms pasitelkus kompiuterinės technologijas pavyko per keletą metų sukurti visiškai naujos kartos kovinį lėktuvą. Tiesa, visa informacija apie jį yra užslaptinta. Akivaizdu, kad kariškiams bus sunku parduoti naujo lėktuvų idėją kongresui. Be to nuolat vyksta diskusija, ar nevertėtų dar didesnį resursų dalį skirti dronams ir raketinėms technologijoms. Priminame, kad šiuo metu karinės pajėgos eksperimentuoja su F-15EX programa. Pirmasis naujojo lėktuvo skrydis įvyko prieš keletą savaičių. Kol kas yra užsakyta tik bandomoji 8 lėktuvų partija. Jei jie pasiteisins, gali būti užsakoma iki 144 F-15EX.